Visi girdėjo apie gramatinį anglų kalbos laiką present simple tense, bet ne visi supranta, kas tai iš tikrųjų yra. Present simple tense – tai formulė, kurią mes naudojame gramatikoje, norėdami perteikti tarp eilučių užšifruotą informaciją. Pagrindinė present simple formulės užduotis – reikšti reguliarumą ir pastovumą. Štai pavyzdžiui, aš noriu angliškai pasakyti, kad gyvenu ir dirbu Vilniuje. I live and work in Vilnius. Anglakalbiai pasąmoningai iškart iššifruoja papildomą sakinio reikšmę. Ir iš sakinio gramatikos jiems tampa visiškai aišku, jog aš kalbu apie savo nuolatinę gyvenamąją vietą. Bet jeigu kažkas kitas pasakotų apie mane, tai prie veiksmažodžių live ir work reikėtų pridėti trečiojo asmens galūnę s, kad sakinys skambėtų šitaip. She lives and works in Vilnius. Tiesiog tokios yra teigiamųjų sakinių formulės paprastajame esamajame laike, kad su I, you, we, they reikia vartoti pagrindinę veiksmažodžio formą, tai yra nieko nekeičiant, o su vienaskaitos trečiuoju asmeniu, tai yra he, she, it, prie veiksmažodžio reikia pridėti trečiojo asmens galūnę s. Palyginkite. They speak Lithuanian, but he speaks English. You see the robot and it sees you. Praneškite man komentaruose, ar jums reikia paaiškinimo apie kitas present simple laiko gramatinės formulės. Ir jeigu reikia, aš padarysiu tęsinį šią temą. Like if you need it.